Kelionė į Rumuniją. Penkta dalis. Matysite Brandpilį. Vaikščiosime po Sigišuaros miestą, lankysimės Biertan bažnyčioje tvirtovėje, leisimės į Saliną Turdą druskos kasyklos gelmes. Ilsėsimės tikroje rumuniškoje kaimo sodyboje. Stebėsimės Biericos medinės bažnyčios aukščiu ir žavėsimės rumunišką išmonę bei jumoro Savantos linksmosiose kapinėse. Vos išaušus mes vėl kelyje, važiuojame per Transilvaniją, turtingiausią Rumunijos regioną. Esą čia įspūdingiausia gamta, gražiausios Europos pilys, seniausios bažnyčios tvirtovės, gyvenusių tautų istoriją saugantį senamiesčiai ir žinoma niūrios ir kraupios legendos. Žinomiausia apie Valakijos princą Vladą Tepešą, žinoma grafo Drakulos vardu. Nors aukštai ant kalno stūksantis pastatas asocijuojamas su vampyrais ir kitomis baisybėmis, iš tiesų yra mielas ir jaukus viduramžių gynybinis architektūros kompleksas su bokštais, tvirtomis sienomis, vidiniais kiemais bei jaukiomis menėmis. Daugybę savininkų turėjusią pilį 19 amžiuje išgarsino Bramas Stokeris. Niekada čia nesilankęs airių rašytojas, tiesiog sukūrė šiurpulingą istoriją apie vampyrus. Manoma, jog grafo Drakulos prototipas, žiaurumu garsėjęs Valakijos princas Vladas Tepešas, pilyje net negyveno. Drakula geriausias visų laikų siaubo romanas įkvėpęs šimtus ekranizacijų ir pasekėjų. Tad komerciniais tikslais sukurtų naivokų butaforinių vampyrų scenų tamsiuose pilies užkaboriuose tikrai apstu. Bran, kaip Drakulos buveinė, yra žinomiausia Transilvanijos pilis pasaulyje. Pasivaikščiojus po kiemelį keliaujame toliau. Karpatų kalnų žiedo apsuptame regione plyti derlingos lygumos, vystoma gyvulininkystė ir žemės ūkis. Didžiausia įtaka Transilvanijos klestėjimui padarė vokiečių amatininkai, vietos valdovų kviesti miesto atstatymui po kraštą nusiaubusių mongolų išpolių. Vokiečių kolonistai apsigyvenę 12 amžiuje, per šimtmečius išsaugoję savo kalbą ir tradicijas, regioną nepaprastai praturtino europietišką kultūrą. Deja, daugumai Transilvanijos vokiečių po antrojo pasaulinio karo kraštą teko palikti. Tačiau istorinis jų pėdsakas juntamas iki šiol. Pakeliui vis dažniau pasitaiko romų važnyčiojami vežimai. Booking.com radę arčiausiai mūsų maršruto tinkamą nakvynės vietą, privažiuojame Rūpėja miestelį. Važiuojant gatve tarp vienas prie kito prisispaudusių namų ieškome užsakyto pensionato. Namų numeriai užrašyti ne ant pastatų, o ant vartų. Įėjus atsiveria didelis lyg tvirtovės siena apjuostas kiemas su gyvenamais ūkiniais statiniais bei poilsio erdvėmis. Priešais ant kalno Rūpėjos pilis. Pensionate buvome labai maloniai sutikti. Laukė puikus kambarys, o ryte, 200 metų skaičiuojančio namo svetainėje, buvome pavaišinti skaniais kaimiškais pusryčiais. Sigišuara. Netrukus atvykome į Transilvanijos perlų vadinamą Sigišuarą, įtrauktą į UNESCO pasaulio paveldo sąrašą. Gyvenvietė pradėjo plėstis 12 amžiuje, kai kviečiami valdovų čia atvyko vokiečių kolonistai. Iš jų statytos miesto gynybinės sienos bokštų likė 9, vadinti gildijų, siuvėjų, batsiuvių ar mėsininkų vardais. Bene gražiausias laikrodžio bokštas. Grafo Vlado Tepešo Drakulos gimtasis miestas pilnas jo atvaizdų. Žiauraus tirono butaforinė statula aptinkama net viešajame tolete. Sigišuaroje ilgą laiką buvusioje vienu svarbiausių regiono prekybinių ir strateginių taškų veikė 15 amatininkų gildijų.
Vėlesnėji laikotarpiai miestui buvo sunkus – tai okupacijų, gaisrų ir maro metai. Visgi nepaprastai spalvingas Sigišuaro senamiestis – vienas iš geriausiai išsilaikiusių viduramžių senamiesčių visoje Europoje. Stačiais dengtais laiptais kopėme į istorinę vokiečių Sigišuaros kalvos bažnyčią. Išvysti 500 metų senumo freskas – vienas įspūdingiausių reginių. Šalia bažnyčios čia gyvenusių vokiečių kapinės, monumentalumu gerokai besiskiriančios nuo rumunų amžino poilsio vietų. Akmeninės gatvelės, spalvoti namai, į dangų kylantys bokštai menantys gilią istoriją bei šiurpius įvykius, paliko neišdildomą įspūdį. Sigišuaroje pabuvojus keletą valandų vėl leidžiamės į kelionę. Transilvanija – tankiai apgyventintas kraštas, kur baigėsi miestelis ir prasideda kaimas, net nepajunti. Priekyje laukia Biertan miestelio žymioji bažnyčia tvirtovė. Dengtais stačiais į viršų kylančiais laiptais kopėme į bažnyčią tvirtovę. Tai žinomiausia ir geriausiai išsilaikiusi fortifikacinė, ne tik religiniams tikslams tarnavusi bažnyčia Rumunijoje. Vokiečių kolonistų statyta tarp 15 amžiaus vidurio ir 16 amžiaus pradžios tikinčiuosius ir miestų gyventojus gynė nuo priešų. Senovinė Biertan bažnyčia garsėja įspūdingomis vidinėmis freskomis. Išliko saugomos gotikos ir baroko laikų kultūros šedevrai, altoriai bei paveikslai. Didžiausio lankytojo susidomėjimo sulaukė įmandriai, sudėtinga durų spina, saugomos durys, už kurių niekur liktol mūsų nematytas, taip vadinamas skirybo susitaikymo kambarys. Poros, kurios norėdavo skirtis, turėdavo kartu pragyventi tame kambaryje 2 savaites. Jame būdavo tik viena maža lova. Per 300 metų kaimelėje išsiskyrė vos viena pora. Tokia skirybų prevencija laikoma vienu unikaliausiu pasaulyje. Kraštą nuolat puldinėjant priešams, bažnyčios tvirtovės buvo vienu svarbiausių Transilvanijos miestelių objektų. Biertan gyventojai su kitų 2 kaimininių miestelių žmonėmis kelis šimtmečius varžėsi, kieno bažnyčia didesnė ir gražesnė. Biertan buvo pastatyta ir išpuoselėta tiek, kad iki dabar yra viena iš lankomiausių ir gražiausių senovės bažnyčių tvirtovių. Bažnyčios papėdėje suvenyrai turistams. Prekiautojai Rumunijoje jų įkyriai nesiūlo ir per prievartą nekiša. Vos išvažiavus į užmiestį atsiveria puikus vaizdas – į sienas tūkstantys kukurūzų laukai. Kaimuose pravažiuojame po tradicinius nukryžiuotosius ir įmantrius pilis primenančius čigonų namus. Viena iš didžiausių šalyje buvusių druskos kasyklų yra Salina Turda. Neužilgo jau leidomės į jos gelmes. Salina Turda – erdvių požemių šalis. Nuo žemės paviršiaus tuneliais ir koridoriais girin leidomės 120 metrų. Didžiuliai požemio karalystė susiformavo iškasus čia glūdėjusius druskos klodus.
Druskos gavyba pradėta dar prieš istoriniais laikais. Kasykla uždaryta 1932 metais. Antrojo pasaulinio karo metu naudota kaip bombų slėptuvė. Dabar tai šio laikiškas ir didelis pramogų bei sveikatinimosi parkas. Stikliniu liftu dar 5 aukštus leidžiantį žemyn atsidūrėme prie požeminio ežero su daugybė plaukiančių valtelių. Kasyklos sienos išraižytos juodai baltų druskos ruogų įmantriai apšviestos kuria fantastinį net mistinį vaizdą. Salina Turta išskirtinė požeminė lankytina vieta su unikaliomis savybėmis ir daugybė veiklų pritraukiančių žmonės. Tai vienas iš Rumunijos kultūros ir turizmo perlų. Rumunija su kaimyninėmis valstybėmis Vengrija, Ukraina, Moldova ir Serbija sudaro ilgą sausumos sieną. Pasienyje įsikūrę kaimai turi su kaimynais sumišusių tradicijų ir gyvenimo būdo panašumų. Stebina džiovinamo šieno kupetos, bet ne tokios kaip mūsų vaikystėje. Rumunų valstiečiai šieno kaugės įmantriai sukrauna ant aukštų šakotų kuolų. Kaimo glūdumoje Karpatų kalnų papėdėje sustojome nakvynės nepaprastai kruopščiai prižiūrėtame, gėlėse paskendusime Marijos pensionate. Nors Rumunijos kaimuose žmonės paprastai gyvena mūriniuose namuose, sodybos svečiai apgyvendinami senovinėje kelių aukštų balkonais apjuostoje medinėje troboje. Didžiuliai namų vartai – tradicinis elementas nusakantis šeimininkų padėtį visuomenėje. Mums skirtame kambaryje 2 lovos skiriamos tvorele. Mereškuota patalynė, rankomis siuvinėtos pagalvėlės, užuolaidos, staltiesės, lovatiesės, stakeliai ir net kilimas. Nemažiau įspūdinga ir tradiciškai išpuošta svetainė. Nors šeimininkai kalbėjo tik rumuniškai, iškart pasijutome lyg pas mieliausius giminės atvykę. Vakare buvome vaišinami vynuogių namine su lašiniais, raugintais agurkais ir kitais skanėstais. Rytmetį laukia fantastiški pusryčiai. Atminčiai nuotrauką su ponia Marija ir keliaujame tolyn. Besigerėdami ūkanuotų rytmečių vežėmės nepaprastą žmogišką šilumą, kurią širdyse mums paliko svetingi šeimininkai. Šios kelionės metu sutiktų rumunų paslaugumas, jų gerumas, neįkyrus noras bendrauti, visur tvyranti tvarka ir švara, skanus maistas, giliai įstrigo prisiminimuose.
Keliaujant po Šiaurės Rumuniją, sunku nepastebėti medinių bažnytėlių išsibarščiusių kalvotame kraštovaizdyje. Dauguma – stačiatikių maldos namai. Bet Muramešo apskrityje, Sardesti kaime stūksanti graikų katalikų šventųjų arkangelų Mykolo ir Gabrieliaus medinė, skiedromis dengta bažnyčia yra viena gražiausių ir įspūdingiausių. Veikianti bažnyčia jau nuo gėlėmis puoštos priemenės lankytojus pasitinka gausia puošyba. Nors viduje gana tamsu, tikinčiųjų dėka bažnytėlė nepaprastai jauki. Visi suolai dengti rankų darbo baltos vilnos užtiesalais ir siuvinėtomis pagalvėlėmis. Rankdarbiai gaubė paveikslus, altorių ir vietos meistrų senomis iš Biblijos išpieštas sienas. Tokį reginį matėme pirmą kartą. Paprastai tokioms bažnyčiams statyti 17 amžiuje būdavo naudojami ąžuoliniai rąstai. Aukštinį viršų šaunančių bokštų kaimo kapinaitėse stovinti bažnyčia ilgam įstringa prisiminimuose. Važiuojant per Rumunijos miestelius, akis krinta tvoros ir vartai. Prie kiekvieno namo jie skirtingi. Tai svarbus tradicinis elementas, nusakantis namo savininko statusą, vertę ir įtaką visuomenėje. Esą, kokie vartai, toks ir jų šeimininkas. Važiuojame į Rumunijos šiaurėje esantį Sapantos miestelį, garsėjantį linksmosiomis kapinėmis. Jose ant 800 menų kūriniais tapusių kryžių pavaizduotos scenos iš čia palaidotų žmonių gyvenimo. Kitoje pusėje trumpas ir šmaikštus įrašas apie Velionį. Pavyzdžiui, ša, nekalbėkite, nes Anyta gali nubusti ir sugrįžti į namus, o tada man ir vėl atsivers pragarą žemėje. Ačiū. 40 metų kapinių tapytojų dirbęs Ion Stan Patras pirmąjį kryžių padirbino 4-ajame dešimtmetyje. Mirus miestelio gyventojai, jo artimųjų prašymų, pats nuspręsdavo, koks piešinys ar žodžiai labiausiai tiktų Velionio atminimui. Ant kryžiaus neretai parašydavo apie neištikimybę, mirusiojo kvailybės ar pomėgį lėbauti. Esą maža miestelį neverta nieko slėpti. Visi viską ir taip žino vieni apie kitus. Dėl šių užrašų niekas niekada nepyko. Dabar kryžius gamina Jono mokiniai. Paprotys į mirtį žiūrėti linksmai atkeliavo iš senovės. Šioje vietovėje gyveno gentis, tikėjusi, jog mirtis yra slenkstis į geresnį gyvenimą. Įdomu pasidaryti net nesuprantantiems rumunų kalbos. Iš piešinių aišku, koks ir kuo šis žmogus buvo gyvenime. Sapantos linksmosios kapinės – paskutiniai šios kelionės mūsų metu lankyta vieta Rumunijoje. Jei patiko šis video, prašome paspausti nykštį į viršų ir tapti mūsų kanalo prenumeratoriais.